Sveiki, mes čia filmuojame jau Riksmės iš ringo. Tai tuomet mes jau pradedam. Ir Orestas tranko jį. Bet čia yra nerimas, bet čia nekad išmės, tai čia Minutė 10, galim sakyti. Minutė 20. Kiek filmuosim? 20 minučių. Tu spirk jam. Tu spirk jam. YouTube kals. Agi. Čia jau biškį į dalis pasidalino.